Na ir štai, aš sėdžiu, čipas čip tuning Kaune, mes naudodami profesionalią ir labai brangią įrangą nuskaitom mano automobilio programą, modifikuosim, tvarkysim. Visada šitus darbus darau tik pas profus. Čipas čip tuning tvarko automobilį mano vaikinai, tai užsakyti Kavenskį ir jūs. Ir visi iš Lietuvos. Visi iš Lietuvos. Visi iš viso pasaulio. Tik nespausk nieko. Brangi įranga, profesionalai su didelė patirtim. Čipas šiptiu. Followinkite, rašykite, sutvarkė spinneriui, tvarko mums, sutvarkys ir jums. Na ir štai pagaliau mes visi čia susirinkę čipas šiptiuninkę perprogramuojame EGR ir DPF filtrų veikimą. Jeigu turi automobilį, tikrai Lietuvoje rekomenduojama atlikti šitą procedūrą, tai čipas chip tuning vien čia aparatūros už 6000 eurų. Tai jūs patys pagalvokit. Įranga nauja, meistrai patyrę. Autoelektrikai, programuotojai, mechanikai vienoje vietoje, visi profai. Čipas chip tuning, jiems visada rašau pirmiem. Čia yra originalus, o čia jau mes perprogramuojam.